Pagal paso gimiau Trakuose, iš tikrųjų tai Elektrėnuose, 1978 metais. Tai, kaip sakant, dar teko paragauti Sovietų Sąjungos duonos. Užaugau valstybės tarnautojų šeimoj. Tėvas mano nuo pat nepriklausomybės atkūrimo laikų dirbo muitinės departamente. O mama kažkada vadovavo vaikų darželiui, bet nusprendė, kad, sakant, senatvės reikia išeiti dabar vaikam pavadovauti. Tai vat, ir buvo darželio auklėta paskui. Vilniuje. Bet aš augau visą laiką Vilniuje, Šeškinės rajone. Tai mokiausi aš Vilniaus universitete. Patraukiau tikrai sunkiają mokslininko, sakykim, eigą. Tai ten molekulinės biologijos studijas baigiau. Teko pakeliauti po viso pasaulio, sakykim, laboratorijas, ten pasistažuoti, pradedant nuo taip labai nemėgstamos Rusijos ir baigiant Jungtinėm Amerikos valstijom. Taigi aš esu daugiau tokios praktinės mokslinės medicinos, sakykime, atstovas. Bet to, kad dar teko pabūti mokslininku, dar esu ir verslininkas. Tai kūrės keletą kompanijų, kurios visos iš esmės yra sėkmingos. Kūrėme vaistus nuo tokios baisios lygos kaip vėžys. Taip pat dirbame su imuninės sistemos korekcija. Tikrai esam pasiekę neblogų rezultatų ir netgi kalbu apie pritaikomąją mediciną, o ne fundamentinius mokslus, kas irgi yra labai įdomu, yra labai svarbu. Bet tai yra, sakykime, nu gal daugiau prabangesnių valstybių klausimas, nes tai labai brangiai kainuoja ir nežinia, kada atsiperka. Pas mus tikrai yra labai stiprios komandos, tikrai labai stiprus mokslininkai ir aš jau nekalbu apie Europos Sąjungos paramos pasekmes, kad turim pačią geriausią įrangą ir tikrai turim stiprus žmonės. Tik tai tiek, kad pas mus truputėlį nesusikalba greičiausiai biurokratinis aparatas su tuo tikruoju aparatu, kuris dirba. Tai vat ir norėtųsi iš tikrųjų nuėjus padaryti, kad viskas vyktų greičiau. Kalbu ne tik apie vaistus, aš kalbu ne tik apie tyrimus, tyrinėjimus, bet apskritai apie viską, kas liečia medicinos rytį. Ir inovacijų, technologijų, dėgymo, kad ne tik kalbėtumėm, bet darytumėm. Norėtųsi, kad Lietuva galėtų būti pirma. Kodėl dabar, pavyzdžiui, visi klinikiniai tyrimai praktiškai daromi Kinijai? Dėl to, kad ten greitai viskas daroma. Pas mus 3 metus stumdai popierius po stalčius, kad galėtum kažkokį tai leidimą gauti. Nes visi bijo, visi kažko purtosi, nors iš tikrųjų atsakomybę nešam mes. Mūsų, sakykime, ten tam sąraše yra nu, tikrai labai įdomių ir gerų žmonių. Mes atstovaujam tuos, kurie nežino, už ką balsuoti, galim taip pasakyti. Tie, kurie yra nusivylę ir galvoja, kad neįmanoma padaryti pokyčių. Aš atėjau grinai vien dėl to, kad padaryti pokyčius kažkokį.